Tai pasiemus šunį iš prieglaudos, reikėtų visų pirma jam duoti laiko apsiprasti, nepulti jo ten nei maudyti, nei nagų karpyti, nei dresuoti, o tiesiog leisti jam išsimiegoti pradžiai, nes įsivaizduokit, prieglaudų yra apie 200 šunų, ten yra didžiulis triukšmas. Ypatingai, jeigu pasiemam vyresnio amžiaus šunį, tai jisai kelias dienas nori miegoti. Čia iš patirties, iš praktikos galiu pasakyti. O tada jau po truputėlį ir pažindinti su namų taisyklėmis, galbūt prie narvo pratinti, prie vedžiojimo, prie maitinimo. Nes šunelis iš prieglaudos pirmas 3 dienas jisai dar nesupranta, kas čia vyksta. Ir atsiskleidžia ir pasimato, koks jisai yra maždaug turbūt po 3 mėnesių. Tada jau jisai apšyla kojas, nes iš pradžių tai tu tikrai nežinosi, jisai elgsis visiškai kitaip. Bet po keletos mėnesių jisai jau parodo savo asmenybę, kartais išlenda geri dalykai, kartais pamatom blogų ir tada tiesiog reikia atitinkamai spręsti situacijas. Dabar, jeigu norim parsivesti šunelį iš prieglaudos ir namuose jau yra kitų augintinių, tai visų pirma, reikėtų įvertinti savo šunį, ar jis tikrai priims šunį svetimą, ką geriau rinktis, reikėtų irgi nuspręsti, ar kalyti, ar patinėlę, ar jauną šunį, ar vyresnį, bet tai turi priklausyti nuo jau esamo šuns. Ir nuvykus į prieglaudą, prieglaudų darbuotojai ir savanoriai tikrai pažįsta visus šunis, jais rūpinas ir gali padėti išsirinkti, papasakoti apie charakterį ir parinkti tinkamą draugą. Jeigu labai nerimaujat, kad galbūt netiks ar nenorės jūsų šuniukas sutarti su kitu šuniu, galima pasiimti laikinai globai ir pasibandyti. Šunis vienas su kitu, jau kai išsirinksite šunelį, supažindinti yra geriausia neutralioje aplinkoje, nevesti svetimo šuns į savo namus, į jo namus tiksliau, nes šuo įsivaizduoja, kad ten jo namai yra. Nes gali kilti konfliktas, tai geriausia tai daryti neutralioje aplinkoje, už pavadėlių ir eiti pasivaikščioti, nes ėjimas labai suartina šunis. Ir tada po truputėlį jau juos parsivesti namo, bet irgi iš pradžio aš netgi nerekomenduočiau palikti vienoje ar dviejų be priežiūros, kad nekiltų konfliktų. Dar vienas labai svarbus dalykas, prie maisto draugų nėra. Tai jokiais būdais nešerti jų kartu, net ir nerekomenduočiau iš pradžių duoti skanėstų vienam šalia kito, kad irgi nekiltų konfliktas, nes kartais susipyksta ne šunis, bet žmogus jo supykdo, neapgalvotai pasielgdamas. Tai va, ir galbūt dar reikėtų ir žaislus visus namuose paslėpti, kad irgi nekiltų kažkoks konfliktas. Dabar aš turiu globotinį bičiulį, kuris turi truputėlį resursų saugojimą, tai reiškia, kad yra savininkiška, savinasi mane. Ir jeigu aš jį laikau už trumpo pavadėlio ir prieina mano šuo, tai tada tai gali sukelti konfliktą. Bet jeigu aš einu, atleidžiu laisvai pavadį ir prieina šunys, jie visiškai laisvai bendrauja. Tai tas įtemptas pavadėlis arba kai kada staigus pakirtimas, patraukimas šuns irgi gali sukelti konfliktą. Tai reikia labai skaityti kūno kalbą ir įvertinti kiekvieną situaciją.